Va, aš tokius keturis aspektus turiu numatęs, kuriais aš norėčiau apie tą nu, filmą vis dėlto taip gal vadinkime jį. Jis yra. Jis yra filmas, taip, pašnekėti ir supranti, vis dėlto ta mano šneka tai dabartinių nu, filmų kontekste, mūsų menininkų kūrimų, dailininkų kūrimų filmų kontekste, vis dėlto man, nu, supranti, man kitaip neišėina, aš užsieninių tų esu matęs labai mažai, matęs tai, kas pas mus čia rodoma, šiaip aš niekur nevažinėjau, specialiai tam dėmesio neskiriu, tai tu įsivaizduok, ką aš galiu pasakyti apie tavo šitą darbą tame kontekste, o iš vis be konteksto apsieiti neišeina, o šitame kontekste, nu, žinoma, nesakau, kad tai bus kažkas be galo išmintingo, bet šitą aš apie jį pasakyti galiu. Tai mėginkim. Nu, kaip aš norėčiau pasakyti, kad faktiškai man labai buvo malonus tas kinas, aiškiai, griežta forma, aš taip pavadinsiu pirmiausia. Ir tas griežtos šito filmo formos teikiamas malonumas man jis susijęs pirmiausia su tuo, kad aš labai daug aplinkui matau laisvos formos, aš jos nesmerkiu, jei turi teisę egzistuoti, bet jos yra perteklius mano nuomonė dabar ir staiga susidurti tos laisvos formos tokiame kemsinė su griežta forma jau yra malonumas kontrasto netikėtumo. O antras dalykas, aš pats esu žmogus pakankamai logiškas, mėgstantis minimalistinius dalykus, ypač minimalistinę muziką, tai griežtumas man irgi su lakoniškumu, su minimalizmu siejasi ir čia buvo tas antras faktorius, dėl kurio mane tas dalykas, tas kūrinys taip maloniai nuteikė. Ir dar prie to norėčiau pridurti, kad šitame darbe, nepaisant to tam tikro lakoniškumo ir tam tikros tikro formos griežtumo, jame slypi didelė įvairybė. Sakykime, na, kaip pats esi Deimantai sakęs, kino ir skulptūros kažkoks dialogas. Paskui ne šiaip kino, bet kelių kinų, sakykime, animacinio kino ir kitokio kino, balso ir vaizdo, balsas iš vieno, vienai sferai priklausantis, vaizdas tartum kitai sferai priklausantis, muzikos kaip aktyvaus dalyvio. Tai, sakykime, net filmo pabaigoje mane labai sužavėjo įspūdis, kad muzikos judesys pakeičia kadrus. O ne, kad muzika pritaikyta prie kadrų, tai čia aš tokio aktyvos muzikos dalyvavimo nebuvau matęs mūsų menininkų kūryboje. Ir štai, vadinasi, šita įvairybė su tuo lakoniškumu, ji padarė man labai didelį įspūdį. Ir aš jau nu, labai palankiai nusiteikęs esu šito filmo atžvilgiu, nu, grinai, pasakykime, dėl tų formalių jo savybių, kurias aš dabar išvardinau. Tai čia būtų vienas dalykas, kurį aš apie jį noriu pasakyti. Pabrėždamas vėlgi, kad aš nesu prieš laisvą formą, bet ilgesys griežtos formos, ypač lankantis šiuolaikinio meno centre mane jau seniai kamuoja ir dabar tas ilgesys šiek tiek jau buvo, vadinasi, patenkintas. Dabar antras dalykas, tai aš vėlgi čia, nu kaip, įspūdis, kurį daro kūrinys, priklauso ir nuo kūrinio, ir nuo tavęs. Ir nuo to, kas tavo galvoje, tai, sakykime, aš esu nuo tokios stoiškos laikysenos mėgėjas. Kiek aš pats esu stoiškas, aš nežinau, bet stoiška laikysena man daro įspūdį. Ir dabar šitas filmas, jis man padvelkė būtent stoišką laikyseną. Ir vėlgi, atskirai paimta ta stoiška laikysena, ji mažiau reikštų, bet, vadinasi, aplinkui plytinčiose mariose jausmingumo arba indiferentiškumo
arba ironizavimo, ar dar kažkokių kitokių, vadinasi, tokių besiblaškančių psichinių judesių. Tai štai stoinė laikysena man padarė labai patrauklų įspūdį ir galbūt netikėtai ir man pačiam, ir galbūt nepriimtinai tau stumtelėjo mano mąstymą štai kokiu keliu. Aš ėmiau galvoti, kad faktiškai labai yra uždengę daugeliu menininkų ir šiaip žmonių akis du paskutiniai, na, mums arčiausiai mūsų esantys totalitariniai režimai, būtent Stalino ir Hitlerio. Ir kad apie juos labai daug kalbama, tai suprantama, kodėl kalbama, todėl, kad jie arti, bet kad drauge apie juos kalbant pamirštama, kad totalitarinių režimų yra buvę N ir totalitarinių režimų aukų yra buvę N milijonų ir kad faktiškai, vadinasi, totalitariniai režimai gamina kančias, bet kančia yra fundamentalus pasaulio struktūros elementas. Ir kad šitas dalykas yra, na, visiškai išleidžiamas iš akių ir kad jo išleidimas iš akių, būtent, kad kančia yra pasaulio elementas ir niekur tu nuo jos nepabėgsi, jis įeina į pasaulio struktūrą, kad tai susiję bent jau iš dalies ir su tuo, kad mes esame labai, vadinasi, užsidengę savo akis šitais dviem paskutiniaisiais totalitariniais režimais. Tai sakykime, kažkokiu keistu būdu, nors tavo filme nedeklaruojama, bet juntama, aišku, tavo priešiška pozicija šitų abiejų režimų ir ypač stalininio režimo, kadangi čia apie jį kalbama atžvilgiu, jinai juntama ta pozicija. Bet vis dėlto tu nepateiki jos gražydamas rankas, o filmas, vadinasi, yra su tokia stoiška laikysena ir tada tai kažkodėl paradoksaliu galbūt būdu, galima būtų taip pasakyti, stumtelna va prie tokių apmąstymų apie, vadinasi, tų režimų daugybę, jų nesunaikinamumą kažkokį, galima sunaikinti vieną režimą, lokalinės kovos galimybę, bet negalima, reiškia, nuo jų išgelbėti pasaulio. Ir apie tai, kad vadinasi, tai yra pasaulio struktūros savotiška dalis. Tai aš nežinau, kiek tau priimtini tokį mano samprotavimai, bet juos išprovokavo tavo filmas. Aš neprognozuoju, kad pasaulis pagerės. Aš, nu, čia priklauso nuo žmogaus, žinoma, jau tokių, tarkime, skambių žodžių filosofinių pozicijų, tai mano tokios yra. Aš netikiu pasaulio progresu, aš netikiu, kad jis pagerės, aš tikiu, kad jisai keisis. Ir tokiu būdu aš netikiu, kad bus sunaikinti visi režimai, o jeigu režimai bus sunaikinti, tai atsiras kiti, vadinasi, faktoriai, kurie gamins kančią. Kitaip tariant, aš netikiu pasauliu be kančios. Bet tai visiškai nereiškia, kad aš manau, jog nereikia grumtis su konkrečia kančia ir su konkrečiu, vadinasi, tos kančios autoriumi, kaip kad šiuo atveju Žemaitis grūmėsi su Stalino režimu. Aš šito nesakau. Tai irgi eina į pasaulio žaidimą. Bet va štai tas toksai stoiškas ir ramus žvilgsnis mane privertė išpilti štai šitą pasažą, kurį ką tik tai išgirdai. Dabar dar vieną dalyką aš apie tą norėčiau filmą pasakyti. Jis susijęs su tuo, ką jau aš sakiau, tik tai aš jį pervardinsiu ir vietoj stoicizmo pavartosiu rimto tono terminą. Tai sakykime, tai nėra visiškai tas pats. Tai, o štai rimtas tonas yra būdingas šitam filmui, tai vėlgi reta dabartinio meno kontekste, bet kas man buvo įdomiausia, kad tame rimtame tone
atsiranda ironija, bet ta ironija atsiranda tartum savaime. Ji nedaroma specialiai, menininko tartum neprimetama, ką mes galime matyti daugybėje dabartinių kūrinių. Ir sakykime, du tokie atvejai man ypač krito į akį, kai rimto tono, rimtame kūrinyje sustoiška laikysena ima gamintis ironija. Tai pirmas atvejis, kai vadinasi biusto autorius Lukošaitis šneka apie tai, kad visi konkursai Lietuvoje yra apnikti korupcijos, korumpuoti, kad nesileidžiant į tam tikrą sąjungą su korupcija neįmanoma tų konkursų laimėti, o paskui pasakoja, kaip jam pavyko tą konkursą laimėti ir pasakodamas jis vis dėlto pripažįsta, kad ir jis rėmėsi pažintimi ir tada išeina, kad vadinasi doras, tyras, nekorumpuotas jaunuolis laimėjęs korupcijos apniktoje Lietuvoje konkursą vis dėlto ėjo irgi remdamasis remdamasis tam tikromis korupcijos taisyklėmis. Žinoma, jis... Tai yra dramos sudėtinė dalis. Tai aš sutinku, kad tai yra dramos sudėtinė dalis. Ir jis labai įdomiai, tarp kitko, vadinasi, įvardyja tas taisyklės, kurios trukdė jam laimėti tą konkursą, jis vadino vokiškomis taisyklėmis. Ir sako, kad jo pažįstamas, vadinasi, kuris vis dėlto suprato, kad būtent jo kūrinys yra genialus ir turi laimėti tą konkursą, ėjo prieš visas tas vokiškas taisyklės. Tai va čia yra... Sakė, ne vokiškas, sakė logiškas. Aš atsiprašau, aš tada perskaičiau savaip, tai tada, vadinasi, aš padariau klaidą. Bet iš esmės tai nieko nekeičia. Vokiškos taisyklės irgi yra. Vokiškos sinonimas. Vokiškos taisyklės irgi yra logiškos taisyklės. Tai štai čia pasigamina ironija tam tikra savaime visiškai, vadinasi, filmo autoriui to neprovokuojant. O antras, vadinasi, šitame rimto tono filme, ironiškas momentas man, vadinasi, buvo tas, kad skulptūros autorius, biusto autorius, pasakoja apie tai, kaip Žemaitis, esant beviltiškai situacijai, žinodamas, kad kova pralaimėta, vis dėlto kūrė, na, pavadinkim, tam tikrą moralinį partizanų elgesio kodeksą, partizanų elgesio taisyklės, statutus ir visa kita, nepaisydamas to, kad jam ir visiems aplinkiniams buvo aišku, kad jau su šita kova viskas baigta. Tai štai girdint šitą pasakojimą, o to pasakojimo metu tu ten visą laiką rodai to biusto fragmentą, vėlgi kitų galvose ta ironija galbūt nesusidarys, bet mano galvoje jis susidarė dėl to, kad man atėjo mintis, kad štai ir skulptūros autorius sukūrė kūrinį remdamasis principais meno, kuris jau yra praėjęs ir kuris tokiu pavidalu tikrai negrįš. Ir vadinasi, tai irgi lygiai tas pats, kaip Žemaičio atveju kurti partizano elgesio taisyklės, esant kovai pralaimėtai. Tai čia, nu, tokia karti, aš pasakyčiau, ironija ir vėlgi tam tikra drama, bet aš noriu pasakyti, kaip štai rimtame kūrinyje atsiranda ir, na, ironiški, mano akimis žiūrint, momentai, kurie tą kūrinį padaro rimtą nedavatkiškai. Kas galėtų grėsti, vadinasi, imantis tokios temos. Tai štai dar vienas toks srautas minčių ar pusiau minčių, kurias aš norėjau pasakyti apie šitą kūrinį. Kaip tu į tai reaguotų, man irgi būtų, žinoma, įdomu išgirsti.
Menas gamina meną, tai nėra man svetima ta idėja, nors aš nenorėčiau jos suabsoliutinti. Tai dabar grįžtant vėl prie to paties klausimo, aš dar norėčiau pasakyti apie tą filmą, kad ir čia mes susidurėme su kūrinių tarpusavio santykiais. Ir sakykime, faktiškai aš galėčiau teikti, kad pirmiausia, kad šitas filmas tai yra pats geriausias iš, nu, iš man žinomų paminklų ne tik žemaičiui, bet visam partizaniniam judėjimui. Tai vienas dalykas, pats filmas yra paminklas. Antras dalykas, tame pačiame filme ten yra kadrai, kuriuos galima laikyti paminklais. Sakykime, kadras su dviem pilastrais ir plokšte tarp jų. Tai filme apie paminklą netiesiogiai siūlomas paminklo Jonui Žemaičiui variantas. Ir galų gale net ir patį Vilnių tokiu būdu nufilmuotą galima laikyti tam tikrų paminklų. Žodžiu, tai yra filmas paminklas, firmas, kuriame atskiri epizodai yra paminklai, kai kurio atveju net ir tiesioginiai, sakau, kaip su tais dviem pilietrais. Bet kas įdomiausia, kad jis išaugo irgi iš paminklo Žemaičiai. Bet dar įdomiau, kad iš nevykusio, vis dėlto aš Lukošaičio kūrinį laikau nevykusio paminklu, iš nevykusio kūrinio išaugo vykęs kūrinys su jame glūdinčiais keliais vykusiais kūriniais. Tai štai kaip su kūriniu tarpusavio santykiais. Aš niekada negaliu sakyti, kad kūrinys yra blogas. Jis paprasčiausiai yra ne iki galo įgyvendintas. Jam nesuteikta išgrynintas tam tikra forma. Ir jis, gal sakykime, neteisingai pateiktas ar dar kaip nors. Bet tai nereiškia, kad intencijos buvo blogos. Tai man puikiai vadinasi žinomas posakis priskiriamas Budai, kad ir nėra, ir nebuvo, ir nebus žmogaus, kuris būtų arba vien tik geras, arba vien tik blogas. O šiaip jau ir tau, ir man žinomas budizmo principas, kad kiekviename žmoguje glūdi Buda. Vadinasi, kiekvienas kūrinys, jis irgi yra pateisinamas, jis turi savo vietą kultūroje, galų gale neįmanoma kultūra vien tik tai iš gerų kūrinių. Bet vis dėlto, nepaisant šito, kad kiekvienas žmogus Buda ir kad kiekvienas kūrinys turi savo vietą ir turi savo idėją ir turi savo įdomumą ir kitus dalykus ir tuo požiūriu jo negalima nurašyti, vis tiek tas hierarchizavimas jis tebe gyvuoja ir yra, sakykime, žmonės, kurie yra laikomi tobulesniais už kitus ir yra kūriniai, kurie laikomi taip pat tobulesniais už kitus. Tai, sakykime, aš pripažindamas šitų sąvokų reliatyvumą vis dėlto, na, teikčiau, kad, sakykime, mūsų dailės šio laikinės, ypač dailės kontekste, tai Lukošaičio biustas vienas vertus yra bandymas kalbėti praėjusio laiko meno kalba, o antras dalykas, kad vis dėlto net ir ta kalba kalbant, na, ten artikuliacijos, jeigu pavartosime tavo terminą, yra mažoka. Aš tai vėlgi dėl apie tą monumentą, kur mes pradėjom kalbėti. Man atrodo, monumentas išgyvena didelę tragediją šiuo metu Lietuvoje. Nes kaip ir po pat 90-tų, atrodo, atsirado tiek priežasčių ir tiek asmenybių naujų ar senesnių, kurias reiktų įgyvendinti. Kitaip sakant, apžvelgti tam tikrą laikmetį ir jam surasti adekvačią laiko formą. Ir pasirodo, kad ta kultūrinė terpė yra tiek nestipri, kad iki šiol, mano manimu, nei vieno padoraus ar tokio kokio nors geresnio paminklo, bent jau Vilniuje. Nu, Kaune, tai galim kalbėti apie antinio taip, paminklą. Taip, aš sakyčiau dabar Vilniuje. Vis tiek mes apsibrieškim, ten būt turėjo irgi žmogus požiūrį, jeigu galima sakyti. Ir man šiuo atveju vertybė yra vėlgi, šiuo atveju Ginto Lukošaičio, kad žmogus pagal savo galimybes, savo amžių ir savo patirtimi imasi iniciatyvos
Ta artikulacija, kaip apsakyti, formos ir ilgulė problemos, santykio su jie nusistatymo daryti. Ir ko aš kartais pasigintu, įžymiai didesnių profesionalų. Įžymiai didesnių profesionalų architektų, įžymiai didesnių skulptorių, kurie imasi panašių temų. Bet galutiniam variante mes nelabai ką geresnio turim. Ne tik monumento trijų dimensijų skulptūros, viešosios skulptūros, tas pats galioja kinui. Mano supratimu, aš vėlgi gal ne viską žinau, labai panašu yra su literatūra. Ir su turbūt drama irgi panašiai. Teatras klesti, o dramos dabar pradeda rastis tik tai. Jau lietuviškos dramaturgijos, sakykime, kuri yra šio laiko dramaturgija. Todėl iniciatyva tokioje aplinkoje mes negalim daugiau reikalauti. Suprantu kaip, negali žmogus padaryti daugiau, negu jis niekada gali. O tą, ką jis padarė galėdamas iš visų jėgų, tai yra didžiausia vertybė. Ir tą žinoti, tą, kaip čia pasakyti, tas aplinkybės, tai daro vertybę, už tai atsiranda filmas, už tai jisai generuoja kitą diskursą, kuris jau buvo mano darbas padaryti. Bet aš vis tiek turėjau atspirties tašką, nuo kurio galėjau spirtis. Todėl aš irgi negaliu sakyti, kad tai viskas yra surišta, nieko nėra atsitiktinio ir visos pastangos, kad ir kokios jos bebūtų iš šalies, nėra bergždžios. Na, vėlgi turėčiau su daug kuo sutikti, kas čia buvo pasakyta, bet pirmiausia, tai dar grįžčiau prie to, ką tu pavadinai žodžiais iš visų jėgų. O štai viena iš priežasčių turbūt, pernelyg, tarkime, didelio kiekio, nors mes ką tik šnekėjom, kad taip negali būti, bet sakykime, kad taip yra, pernelyg didelio kiekio pilkų kūrinių, viena iš priežasčių yra ta, kad autoriai daro ne iš visų jėgų. Tai visiškai ne tik tai meno kūriniams būdinga, tai būdinga, sakykime, studentų darbams. Aš turiu galvoje savo studentų darbus rašinius, aš duodu užduotį, jie man parašo, bet jie nerašo iš visų jėgų. Tai vat štai šitas nerašo iš visų jėgų, jis iš tikro yra nedarimas iš visų jėgų, jis yra blogas dalykas visose sferose ir jo šiuo metu yra labai daug ir ta prasme, sakykime, Gintauto Lukošaičio tą biustą kaip darimą iš visų jėgų, aš irgi vertinu pozityviai. Bet antras dalykas, kad, sakykime, darydamas iš visų jėgų, jis vis dėlto niekiek neprisidėjo prie paminklo sampratos keitimo. O mes ką tik tai dabar šnekėjom, kad vis dėlto paminklo samprata turi būti kita. Neįmanoma, man atrodo, sukurti tikrai gero paminklo, remiantis seną paminklo sampratą. O mano manimu, daugelio priežasčių blogų paminklų ir blogų meno kūrinių yra to, kaip tik angažduomo, neturėjimas. Tai jau kitas patirties gal buvo stoka. Bet sąlygos irgi visuomeniai skulptūrai, ten tiek kompromisų reikia daryti vien tam, kad juos įgyvendinti. Ir, bet viena ir ko gero pagrindinė, kad žmogus turėjo asmeninę motivaciją, santykio su istorija ir to pasirinkta tema. Tie dalykai neprieštarauja vienas kitam ta prasme, kad kai nėra to santykio su istorija, tai ir nėra impulso dirbti iš visų jėgų. Tie dalykai yra susiję. Tai prieėjom svarbiausias išvados, man atrodo, nėra rimto santykio su istorija. Nėra asmeninio santykio. Rimto asmeninio santykio su istorija. Viskas.